Aš neprisidėsiu vieno projekto, bet prisidėsiu idėją, su kuria dabar dirbu. Okay. Dabar bandyti tą daryti, reikės. Tai aš esu architektas Marijus Kudlokas ir šiuo metu dirbu projektavimo studijoje inžinerinė architektūra, kurią pats ir įkūriau. Šiandien noriu jums papasakoti apie objektą, daiktą, ties kurio dabar dirbu. Pavadinau jį inovatyvus namas. Kas tai yra inovatyvus namas? Inovatyvus namas tai yra kokybiškų projektavimo ir statybos sistemų sprendinių sistema. Kam to reikia? Kam šitos sistemos reikia? Naudojant kokybiškus statybos sprendinius, galima pasistatyti gražų, daug kur kokybišką namą už optimalią kainą. Aš čia dar nieks nieko nesprato. Kaip gimė idėja kurti tokią sistemą? Ta idėja gimė keliaujant po Lietuvą ir stebint dabartinę Lietuvos architektūrą. Jeigu mes gyvename Vilniuje, Kaune ar Klaipėdoje ir po Lietuvą keliaujame tik tai autostrada, tai yra viena arterija, neišsukame iš to kelio į mažesnius miestelius, tai mes tos problemos lyg ir nepastebime. Nes čia viskas gražu, čia yra Svedbankai, čia yra nauji pastatai, lyg ir nieko tokio. Bet jeigu mes išsukame iš pagrindinio kelio, mes matome, kaip atrodo naujoji šiuolaikinė Lietuva. Ir ne tai, kad kokią ją sukūrė Sovietų sąjunga, kokią ją paliko, kaip buvo viskas greitai statoma. Bet mes vis dar tai statome. Mes vis dar kūrėme tokius inkilus. Aš neturiu kaip kitaip pavadinti šito namo, tai tiesiog inkilas. Ir jeigu mes pasižiūrėsime, kiek šiuo metu iš 100 naujai statomų pastatų yra inkilai, tai mes labai nustepsime. Didžioji dauguma tų namų naujai statomų Lietuvoje iš tikrųjų yra tokie. Kuo blogas šitas namas? Tai visų pirma išvaizda, tai? Jeigu aš būčiau paukštis, tai šitokį inkilą ko gero neskryščiau gyvena. Bet žmonės gyvena. Tai kitas dalykas, blogas dalykas yra neoptimaliai parinktos laikrodžios konstrukcijos. Neteisingais orientuotas pastatas pasaulio šalių atžvilgių. Neefektyvios šildymo ir vėdinimo sistemos. Ir tokių dalykų galima vardinti ir vardinti ir vardinti. Taigi, ko gero, pirmas atsakymas į tą klausimą, kodėl lietuviai vis dar stato tuos inkilus, mes visi pagalvosim, kad tai yra dėl to, jog jie nedaug kainuoja. Lietuviai neturi daug pinigų, neturtinga šalis ir mes statome tokius pastatus. Bet tai nėra tiesa, nes tą inkilą pastatyti kainuoja, kas sudaro statybos kainą. Sudaro projektavimas, statyba ir eksploatacijos kainos. Ir jeigu mes visą tai suvesime į lygtį ir šito namo statybos ir eksploatacijos kainą palyginsim XA ir paėmė kitą namą, kuris nebe inkilas yra, tiesiog namas paprastas iš interneto, jo estetinė išvaizda geresnė ir priimsime prielaidą, jog jo inžinerinės sistemos yra efektyvesnės ir jo eksploatacijos išlaidos yra mažesnės. Ir visą tai suvesime į lygtį, kad XA gali būti lygu XB. Ko reikia, kad XA būtų lygu XB? Tai yra, reikia labai paprastų dalykų, tai yra optimizuoti statybos išlaidas projektavimo momentu ir didinti namo vertę. Tai turėtų dirbti kiekvienas architektas, projektuodamas kiekvieną namą. Ir aš čia nieko naujo nesuvirindu. Bet kažkodėl tas kiekvienas architektas to nedaro. O jeigu kažkas bando daryti ir bando įsūlyti naujas idėjas žmogų, kuris gyvena ne Vilniuje, dažniausiai susiduria su labai priešiška aplinkinių nuomonė. Mes esame lietuviai, mes esame konservatoriai, iš tikrųjų, ir mes visas naujas idėjas, atsiprašau už tą pasakymą, kad tikrai žiūrime, kaip požiūrėjai naujus vartus. Turbūt čia salėje tokių, atsiprašau, ožių tikrai nėra, nes jūs atėjote, jums įdomios naujos idėjos, bet kai aš išvažiuoju į provinciją ir aš kalbus paprastai žmonėm ir aš jiems bandau pasakyti, kad namą galima pastatyti kažkaip kitaip, negu kaimynas pastatė, aš susiduriu su tokiais atsakymais, kaip tai taip niekas nedaro, mano kaimynas yra mūrininkas ir parašau projektuokit namą taip, kaip tas mūrininkas moka mūryti. Tai aš susiduriu su tokiam problemom ir ką aš supratau, kad realiai neužtenka žmonėm vien tik tai išgirsti gerų idėjų. Tai jiem reikia parodyti tas idėjas, nes užsienis tų idėjų
užsienio architektai tų paprastų ir pigių idėjų turi begalės ir jie naudoja savo darbuose. Pavyzdžiui, važiuojant per Vokietiją, per Vokietijos mažus miestelius jie nuostabiai atrodo. Bet ne dėl to, kad Vokietijos mažuose miesteliuose statomi nauji pastatai yra brangesni už Kalvarijos statomą naują pastatą. Jie yra tokie dėl to, kad architektas sugeba suvaldyti situaciją ir tas žmogus priėmė idėją. Lietuviui sunkiau tą idėją priimti, dėl to jam viską reikia, aš taip supratau, priėjau tokius išvadas, kad jam reikia pateikti aiškią grafinę ir tekstinę informaciją. Taip gimė idėja apie inovatyvų namą, tai yra katalogas, internetinė sistema, kur yra pradėti talpinti ir bus talpinami tiesiog architektų, statybininkų, kuriami straipsniai apie teisingus, kokybiškus ir nebrangius statybos metodus. Tai pagrindinė idėja to inovatyvaus namo ir yra pateikti aiškiai ir visiems suprantamai informaciją. Čia matote vieną iliustraciją iš vieno straipsnio, čia yra iliustracija rodinti, kaip teisingai sodinti sklype lapuočius ir spygliuočius namus, norint suvaldyti vėją. Kad visą laiką nuo tiesioginio vėjo turi būti namas atitveriamas spygliuočiais namais, o lapuočiai spygliuočiais medžiais. O lapuočiai medžiai turi būti sodinami taip, kad mes vasarą įsileistume vėją, bet ne tiesioginį vėją į pastatą, bet vėdintų pastatą, o atėjus žiemos metui ten tie lapai nukrenta lapuočių medžių ir vėjas prapučia. Tai čia yra tik tai vienas iš tų straipsnių. Visus straipsnius jūs rasite internetinėme kataloge. Kas dar yra tas inovatyvus namas? Tai nėra tik sistema, aš įsivaizduoju, kad tai bus namo kokybės ženklas, kuriuo bus žymimi namai atitinkantys inovatyvaus namo kriterijus. Taigi, kada sistema bus pristatyta visuomenėje? Aš ruošiu sistemą pristatyti visuomenėje šių metų balandžio mėnesį vyksančioje Litexpo statybos parodoje RST 12. Šiuo metu yra kūrimas internetinis puslapis www.inovatyvusnamas.lt, ten galite rasti pirmuosius straipsnius. Kas dar bus pristatoma parodos metu? Parodos metu be pačios sistemos bus pristatomas ir pirmasis inovatyvus namas, kuris šiuo metu yra kūriamas. To namo prezentacijai turbūt pirmą kartą Lietuvoje bus panaudota augmented reality, tai yra papildyta realybė. Su kolegomis ir kolegais Uberiais mes tą darome, aš nematau, jie yra salėje. Tai aš manau, tai bus be inovatyvaus pačio kaip namo. Tai bus dar vienas labai naujas ir įdomus produktas Lietuvoje, tai yra papildytos realybės naudojimas architektūrinių kūrinių pristatymų. Tai kur tai visa sukurta? Visa tai sukurta VUBE, ačiū Mindaugui už tą terpę, kurioje mes dirbam, kurioje aš susipažįstu su kitais žmonėmis ir su kurioje iš tikrųjų gera ir smagu dirbti, kviečiu visus, kurie dar nebuvo VUBE. Taigi, apie inovatyvų namą, trumpai vienu sakymu, kas tas yra inovatyvus namas. Tai yra siekis kurti gražų, daug kur kokybišką namą už inkilo kainą. Vieną, ačiū. Ačiū, labai, gal klausimas iš salės. Kiek inkilas kainuoja? Įvairiais skaičiavimais, tai statybos kompanija, rangos kompanija stato inkilą, tai yra namą nuo 1000 iki 3000 litų už kvadratinį metrą. Tai jeigu yra 2000, tai yra 200 kvadratinių metrų, vidutiniškai 2000, tai patys sudauginkite ir pamatysite, kaip tai gauna. Okay. So,